Tai va, turim šiandien užgavinės čempionatą tarp Mindaugo. Ir Čigonės. Reikėjo man Auskarus be to visi dėti Čigonėlos. Tai va, kaip supratom, darysit vieną saldų, vieną nesaldų. Bus du variantai, jo. Bus desertas ir bus taip nesaldus patiekalas vienas. Mhm. Taigi, o aš nusprendžiau daryti du nesaldžius. Su marinuotais agurkėliais? Na, nelabai teiks, bet tai va, turime pieną, turime miltų. O čia tai labai daug ką turim. Ir turim kompetitas. Čia turime kefyro. Aha. Čia sako, lašinių, svogūnų. Čia mano bus nesaldus variantas. Ja. O čia turim taip. Turim lazdynų ir graikiškų riešutų, varškės, vanilinio cukraus, kremo ir čia razinų. Ir čia reikės dar iš tikrųjų kiaušinio, pieno, vieno pagrindinio. Gerai, tada aš turėčiau parodyti. Čia yra lašiša, čia yra krevetės, čia yra grūdėta varškė, čia yra krapai, o česnakai bus tenai vidui. Žinojus, būčiau parduotuvę nuvažiavusi, dabar čia kas pas mane buvo šaldytuvę, nesuskaito tai. Nu, aš irgi nebuvau parduotuvė, jeigu ką. Žiniškai škurtais. Ne, tikrai tik tai su kuvarinė. Nu va, man bus truputėlį nuolaidai. Du, nežinau. Dėl to, kad aš sužinau tik prieš pusę valandos. Tai aš paskambinau su pasiūlymu iš karto ir... Promptiniu. Jo, tai va. Bando pradėti, man reikia. Ja, pradėti. Taigi. Maniškai pirmai. Variantas pirmas. Gerai, kad nepakaunavo porų plynų, labai skanus buvo su krevetėm. Ajo, teisingai reikia amžinti dar. Pažiūrėsim, kas buvo, o vat, krevečių dar liko, bet jie buvo įvolioti į dulinėlius. Nu ką, mano vynai jau beveik, ieškant stalo, tiežiškai. Taip, pašildom lėkštę ant keptuvės, kad būtų šilta. Sakau, pašildom lėkštę ant keptuvės, bus šilta lėkštė. Vėliau truputėlį mažesnės ugnies, kiek galvoju. Nu, žiūrėsim. Būna pirmas blynas prisvilios, tikėkime šiltas gal ne. Nu jo, mano pirmą blyną perlą suvalgė. O jeigu ką, tai čia pirmas variantas gali būti prisvilios, antras blynas, tai jau bus geras, geras. Aha, tai va tas pirmas, tas bus antras. Ne, aš kiekvienu iš tos rūšės, iš tos savo saldžios. Nu tai ką, visi pasiruošė pilvukus testavimui. O produktų buvo visokių panaudota, pažiūrėkite, visas stalas nukrautas. Taigi jau vaizdelį matote iš sėdimos vietos prie stalo. Aišku, jeigu serviruoti jie atskirti, šitas tai galima pažiūrėti. Aha, aha. Taip čia turime... Padažą, ne? Aš paimsiu, galbūt tada, jo, čia padažas. O čia būtų priedai. Priedai, jo. Aha. Turim gražesnį kumarką kolį. Vat kaip šeimininkauja. Kur jūs skubat, kur jūs skubat? Ir šiaip prisistatykite, kas jūs toks esate. Komisijos pirmininkas. Čia šitie blynai vadinasi vyriškė. Žemaitiški blynai. Panevėžėtiški, atsiprašau. Nu, išrei.
Šitas skonis ir spalviniai labai gražiai atrodo. Nu, jūs šiaip prieš kamerą nesimaivykit. Sakykit taip, kaip yra. Labai maistinga. Daug riebaliukų. Čia šitie blynai yra skirti žiemą valgyti, kad nesušalti. Užteks vieno blyno ir pasisotins normaliai ir išgyvent galėsi. Nu, supratau. Nu, tai ką, bandom, žiūrim. Atvarai pasakius. Jau net paragauti iš šio vandžiogos galvotas blynas. Kuris pasirodo turi pavadinimą. Čia pagal gustą, va. Siūlau ir tą paragauti, nes taip jūsų šiandien. Gerai. Kas? Galiu pasakyti, kad patiko, kad gerai jungiasi blynas su briedais. Kartu dalykai, tu... Jau, sujungtas jisai. Po pirmo etapo aš laimiu, bet po antro etapo jūs jau gali būti. Jo, pažiūrėsim. Laikas parodys. Gerb. Mūsų mėlėjai gurmanai, jūs nieko nepraleidot. Dabar klausomės komentaro apie trečiąjį blyną. Aš dabar iš tikrųjų pasakysiu, kad labai sutikau, tai esi daugai. Dėl to, kad tu pasinaudojai gerą situaciją, aš dabar esu pilnu pilvu ir man galva nedirba, kad pagamysiu seriai. Ar labai supykus? Labai. Tikrai. Pažiūrėkite, gerbėmėjai gurmanai. Aš jau visą raudoną išveido iš pykčio. Pažiūrėkite, gerbėmėjai gurmanai, ką reiškia skanus patiekalas dideliame pyktyje. Šypsosi, mergina, šypsosi. Jo, pilvas, ragėtų ir suvalgėm ir nemažai, ir labai labai skaniai. Tai gal mūsų gerbiamiem žiūrovom galėtumėt pasakyti, kaip tas blynas vis dėlto patiko ar nepatiko? Labai patiko, iš tikrųjų, čia buvo šio vakaro vienis galbūt, bet gal ir ne, gal dabar bus vienis. Bet tikrai nesitikėjau tokio nuostabus blyną. Galvojau, kad tai bus kokia nors, net nežinau, kas tai bus, bet tikrai ne tai. Gerai, gal aš tada kaip šio blyno autorius galėčiau pakomentuoti sudėtį, ne? Taip. Visų pirma, jums reikėtų grūdėtos varškės, šiek tiek druskos, sudėtos lašišius, būtų labai gerai, kad būtų šiek tiek ir iš Baltijos jūros. Pagautą, tarkim, Mindaugą. Ko dar reikėtų? Mes šį turėjom tokį vieną ingredientą įdomų. Dėlės. Bet galėtų tikti ir krapai. Ir patį blyną reikėtų iškepti labai ploną, atvėsinti ir kad jisai būtų minkštas. Atvėsinus visas tas kitus paminėtus produktus tiesiog pateikti kaip padažą. Ir prie šito labai gerai tinka lietuviškas kefyras. O aš tai pasakyčiau, galima kefyrą pakeisti rūkpeniu irgi labai skanučiu. Iš žemaitiškos pusės arba žemaitiško. Jo, ir tada galima tiesiog išgerti, burnoje sukramtyti, kaip sakant, rūkpenį išplakti burnoje ir tada skanauti. Sumiksuoti. Jo, sumiksuoti. Ir... Štaigi, mūsų paskutinis dalyvis jo ruošė paskutinį blyną. Gal galėtumėt pakomentuoti, ką jūs jį dėsite? Ar kaip jį ruošite, ar kaip jūs jį gaminsite? Čia pabūsiu ale Roberta. Ale Robertas. Robertas kas? Nu gerai, Oliveris bus, Oliverė. Oliverė, nu jau šitą pažįstu, mano draugai. Bus pagrindas blynelis nelietinis, su, ten įvat yra razinas, jos yra nuplikytos ir išmirkytos mėtų sirupę. Plaukai, neskubėkite, razinas, sirupas. Išmirkytos mėtų sirupę. Mėtų sirupas. Taip pat į tešlo sudėti jais razinas. Jais riešutai, čia yra, nu, šiek tiek... Gerai paskrūdė. Gerai paskrūdė, šiek turėtų būti ne tokie, bet
Mes studentai taupam. Na. Jis paskrūdė. Tai čia yra greikiški lazdyno riešutai paskrūdinti. Mes jūs dėsim į tektą. Iškepsim linelius. Ir ant linelių bus varškės ir kremo. Išplakto standžiai mišinys. Bet taip pat išim. Tai čia bus toks kaip ir desertas. Čia mano tokia buvo idėja, nežinau, ar gavus ar ne. Aha, nu supratau. Pabandysim paimti jūsų pilnų fonų, kaip atrodo vyrėjai prie stalo, kai jų net, kaip ta prasme, neslėpė o pusė kūno stalas, kaip dažniausiai filmuoja juos. Šitoj, kaip sakant, mūsų čempionate labai trūksta padėjėjų. Kaip asistentų, kaip sakant, kurie išplautų indus, kurie nuvalytų, pavyzdžiui, čia priskretusius tešlos gabaliukus visokius ir kaip toliau. Nes patys mes... Aš manau, mes tai iškirpsime. Nes mes patys nespėjom dirbti, kaip sakant. Ai, tai jo, čia šiaip tai tie, kurie norėtų būti čia, mes priemam jūsų CV ir peržiūrėsim jūsų galimą kandidatūrą. Metais laukia dar geresnis šempionatas, dvynų kirpimo, lauksim jūsų receptų, brangiai.